gerbėjai, kviečiame jūs į Panevėžį, į Kalnapilio areną. Čia netrukus prasidės velniškai svarbios, bet taip LKL čempionato rungtynės. Tarp Panevėžio 7 bet Lietkabelio ir Utenos Uniklub kazino Juventus komanda. Lietkabelio polėjo metimas Šaulės į baudos aikštelę, suranda Skučą, laisvas iš krašto žygis. Baudų tik 35 yra metas ir Vydis. Bet Lietkabelis pasijungė į akciją. Nori irgi kažką gelbėti vaikus. Skučis Mito perdavimas Zekeris Simonsui, greita kontratako ir Martino. Iki pozicinę ataką. Benava, atakuojamas Orelikas. 2+1, ištelėjo ranką. Perimtas kamuolys. Darksas, nedengiamas prie tritaškio linijos. Užtvara jam atakuojamas Maldūnas. Skersas perdavimas. Nuspėjo tą perdavimą Lipkevičius ir čia šoka kamuolys. Labai plačiai žaidžia. Kol kas. Opapos. Ir net, man atrodo, šitas lankas yra šiek tiek. Dvi užtvaras, bet prasta. Gagičiaus užtvara. Verpstė, fantastiška. Davido Verpstė. Atrodo, kamuolys atšoka šeimininkams. Ir Vitenis vienintelis yra įmetęs. O, idealus pikendrolas. Gedui pajautus tą metimą. Būna atkarpu, kad kelios iš eilės atakai. Vardas gera, Beniušio pagalba, kiek netiklus perdavimas Orelikui. Varnas prisitaikė ir baudžia. Traukėlės kai kurie treneriai. Tokios situacijos iškart stato rungtynių laikrodį. Va! Išlygintas. Smitas suranda nedengiamas Kučą ties perimetro ir Žygimantas. Varnas. Dirvinis, kaip vėl, oi, kaip lengvai jį praleidžia Skučiai Smitas. Valinskas statė nugarinę užtvarą. Per brolio iškeltą ranką. Taikliai. Perdamas jau net ir Šaulys išlupo kamulį. Lipkevičioj pabėgė 2 taškai. Evaldo Šaulys. Žaidžia pagrindė ragų derinė. Staigiai metas ir įvedas ir Vydžiai. Ir Didžiai Starksas. Keletas taiklių metimų iš karto nukėlė vėl komandą į 10+. Maldūnas tepautas, Starksas prieš. Tai koks taikumas ir šį kartą nėra pražangos nuo Juventus krepšininkams. Ir Oliveris Kostičius puikiai parengė komandą.